Dainius klausia, koks jausmas, kai nusipirki naują automobilį, naują metais, ar jūs taip pat manot, kad žmogus nusipirka daugiau dėl aplinkinių nuomonių, ar pats vis vien nepatenkintas? Labai platus klausimas, Dainiu. Jis aktualus, jis geras. Aš per daug suprantu gilius dalykus, kad pasakyčiau vien toksai, kad oi, čia mašina su dideliais ratais, tu čia perki, kad tave žiūrėtų ir tu gautum energijos. Yra tiesos. Bet jeigu tu pats jautiesi dėl to emociją, tu jautiesi puikiai gerai ir pastatina visiškai kitokio lygio mintis, visiškai kitaip jautiesi, tu kitaip elgiesi, tai motyvuoja tave asmeniškai, tai irgi veikia. Problema yra tame, kad tu darai tai dėl kitų, bet ne dėl savęs. Taip pat problema yra, kad tu darai tik dėl savęs, o dėl kitų. Todėl reikia ieškoti tokį balansą. Balansą tarp tokių nu, va, dalykų, ne, va, dalykų tokių supratimo visuomenės ir jos reakcijos. Nes galima sakyti, ai, man dzin. Bet visuomenė yra visuomenė. Ir jeigu tu gyventum Dainiau ten Afrikoje, tu nepirktum Ferrari, nes turbūt jie išardytų naktį ant detalių. Kodėl? Nes tie durni taip toliau. Ne, nu tiesiog tokia realybė. Todėl, žinai, nu čia va toks, reikia ieškoti balanso to, vidurkio tokio. Vidurkio tokio tarp to, kad tarkim, aš taip matau paprastai. Jeigu aš gyvenu negyvenamoje saloje, kur nėra ne vieno žmogaus, ar aš važinėčiau su tą mašiną, kurią aš dabar važinėju. Man paaiškėja, važinėčiau. Svarbu. Tik pagaunat mintį, ne? Kažkas ten nori supirkti super Ferrari sportinį ir čia, va, tai, bet keliai prasti, parkotis ten bordiūra aukšty, ten maža nepastebi, sunku važiuoti ir taip toliau. Jeigu pasakytum tokį testą, negyvenamą salo, jis sakytų, Jėzu, nepirčiau tą Ferrari, niekada nusipirčiau kokį ten patogų, džipą ir lėkčiau per džiungas. Op, reiškia, spirki, o vien dėl kitų. Todėl ieškokite ir sudarykite savo patys testo. Tokių, kad vat kas tai yra. Aš manau, kad aplinkinių nuomonė tai yra irgi labai svarbus rodiklis. Tai nėra reikia atsisakyti. Kodėl? Tu, kad žmonės yra taip, jie matoja pagal rūbus, palydė pagal protą, todėl ar blogai, toliau yra statusas, yra lygmuo. O aš šiandien kaip vat, kalbu lygiai. Tam lygyje tu negali. Mes prisiklausom tų gražių istorijų, kaip ten Igman vardas tas, kur IKEA savininkas, milijardierius ir važinėja su troleibusu, su pensininko pažymėjimu, dar nuolaidas reikalauja. O, kaip fainai, kam fainai. Tas, kas neturi pinigų, tai pasiteisina. Matai, man nereikia mašinos geros. Rimtai? Tu turi milijoną sąskaitoj ir važinėji su troleibusu. Ups, ne. Nes jeigu jis turėtų milijonus, nusipirktų pačią geriausią mašiną. Vedmainis ir melagis, kuris bailys pripažinti savo, kad jis to trokšta. Motyvacija duosiu. Patikėkit, ateis lygis, kada jūs praeisit nuo jų mašinų, namų, ten, taip toliau šampano gėrimo, lėktuvų skraidimų, ten, verso klase, tai nusibos. Ir jūs darysite tai, ką reikia. Jums patogiau skrist, artimesnis reisas, jūs jau nesimaivysit, o aš paprastu ekonominiu neskraidau. Jeigu jūs matysite kažkokią, tai ten pateisite saloną, nusipirsite tą mašiną, kurį patogiai ir važiuojat, jums bus neįdomu, kokie ten ratai, kažkur, nu, patogiai, gerai, bus kitokie kriterijai. Todėl aš laikau, kad reikia visada daryti tai, ką jauti. Norisit dabar Porsche, perkat. Norisit Ferrari, perkat. Nenorėsit, nepirksit. Bet tai, ką aš sakau, ane, lengvai sakysit skamba, o sunku įgyvendinama, bet įgyvendinama. Nes ne jūs pirminiai, jūs paskutiniai. Todėl aš sakau, varyk, gyvenk maksimaliai, daryk viską, ką gali, būk super, Dainiau, būk super. Kodėl tu negali? Kodėl? Kam save ribot? Ką pagalvo žmonės? A, jie visada bus nepatenkinti. Eisi pešiom, lochas, važiuosi su Ferrari, svoločius. Pranda, nu, nusišaut tada. Nu, nusišaut. Man tarp kitko irgi mašina išpeišė dažais, kažkokie, nu, ką aš pavadinti, nežinau. Nu, tiesiog, pas mane kasko, man tai 100 metų, bet vat, nu, ir ką? Ar aš turiu nors to akis, vas ne, mirtel turi, da man nusispėl. To, kad aš esu tam lygiai, kur man sunku mane paliesti, sunku mane kažkom užkabinti, didžiuliai filtrai stovi, didžiuliai filtrai, žmonių, įmonių, draudimų, tiesiog man neįdomu, kas ten už lango vyksta. Taip pat tai irgi jūs galite pasiekti, bet taigi to reikia eiti.